Žiūrovai, padėjo išgyventi tie, kurie šiandien nusprendė ateit, nedaug kas nusprendė ateit, bet tie, kas nusprendė ateit, jie padėjo. Ir prieš lemas mūsų rungtynės čempionų lygoje norisi paraginti juos bent kartą šį sezoną užpildyti visas tribūnas, kad nesimatytų ne vienos raudonos kėdės, nes tikrai mums jie padeda sugrįžti rungtynės, nepasiduot, kautis iki galo. Ir tikrai mes netgi didžiausiose rungtynėse šį sezoną mes neturėjom pilnos užpildytos tribūnų, tai norim paraginti, mes nežaisim tikrai 24 ar 25 ar 26, mes žaisim normalią dieną, be jokių pasiteisinimų, kad norim tikrai, kad mūsų ištikimiausi, lojaliausi fanai būtų su mumis. O dėl rungtynių, tai labai paprastai pasakysiu, apibendrinsiu. Galim laimėti prieš bet ką, galim pralaimėti prieš bet ką. Tai šiuo metu toksai mūsų statusas yra. Galingai pradėjot, po to kažkaip atidėti iniciatyvą varžovams, kuo tai gali būti susiję? Nesutinku, kad galingai pradėjom, gal galingai pradėjom polime. Jo, bet mes viską prasileidom. Ir mes šiandien nepadarėm stopų, tada, kada reikėjo, taip mes juos padarėm. Tikrai ir nekvitino nei tribūnos, nei kai kurie žaidėjai ir to pasiekoj pavyko laimėti. Pabaigoj, kai sukūrė tą epizodą, Antanas Reika pavadino jūs labiau išprūsusią komandą, nei Šiaulius, aš kalbu apie tai, kaip Fosteris prametė specialiai, turbūt, mes taip spėjom. Ir Margiris atsidūrė reikiamų laikų, atidirbinė atgal kažką panašaus, ar čia grinai buvo Margirio improvizacija? Aš manau, žaidėjo meistriškumas čia lėmė. Bet jie tiesiog susitarė tuo metu tai padaryti. Čia reikėtų žaidėjų klausti. Didelis iš karto įkirto greitai, tik Fosteris išmetė, ten atsirado erdvė, Margiris ten, kur turi būti. Jeigu taip atrodė, valio. Taip atrodė. Taip atrodė. Atrodė, kad tai buvo atidirbtas derinys. Neįmes baudos, gauna laisvas žmogus. Nes buvo dar 13 ar 12 sekundžių berods, tai tikrai pramest nenorėjom. Norėjom įmest, kažkiek spustelt, jeigu neišeina iš trepo, tada pabauduot, jeigu neišeina perimt kamulio iš trepo, tada pabauduot ir dar to laiko būtų buvo, bet kai tu prameti, tada jau nulėmė kažkoks ir žaidėjų meistriškumas. 10 taškų nepasiėmėt iš baudų, ne per daug, kas trečią prametėt? Per daug. Iš vieną iš 30 minutės. Ne, aš apie polimą mažai noris išnekėt, šiandien mes kažko nepasiėmėm polime, bet labai daug davėm gynybui. Jo, vienu metu atrodė, kad Sabeckis su ko nori viens prieš vieną, lipo į medį, prieš vieną žmogų statyt ir kitą žmogų statyt, trečią žmogų statyt. Sutinku. Pergalė turbūt bus kaip sparnai papildomi prieš Tenerife. Ištrauk tokį mačą vis tiek psichologiškai bus tada, kai nugalėsim Tenerife. Bet tai vis tiek žingsis į priekį, aš galvoju. Ne, tai kiekviena pergalė yra pergalė ir tai yra vienintelė, šiandien sakau, pozityvas kažkoks. Evaldo Kairė nebuvo. Vis dar kažkiek sirguliuoja, o tikimės trečiadienį turėtų. Ačiū, palinkėsim pergalės. Ir kalbant apie tą gynybą, ypatingai namų teritorijoje, 90 taškų prieš Lietkabelį berods, dabar prieš Žiniai buvo 101, dabar 91 prieš Šiaulius. Kas nutikė paskutinį metų gynybą ir kad namuose tiek daug prasileidžiate ypatingai? Mes esam geresni negu tai. O kas? Mes galim gintis geriau. O kokios esminės problemos, ką jūs matot? Kur... Pastatyti kūną, padaryti pražangą, žais kartu. Ne tik polime, šiandien tikrai žaidėm kartu polime, 23 asistai. Tikrai judinom kamuolį, tikrai surado metimus. Kažkelių ekstra perdavimų pritrūko, normalu. Perfekcija neegzistuoja, bet aš manau, perfekcija egzistuoja gynyboje. Jos dabar, nėra. Sako, kad galit laimėti prieš bet ką ir galit bet kam pralaimėti, kai vis toks statusas dabar jūs netenkina. Kaip turi keisis komandos mentalitetas ir nuo ko atsispirti, kad nebūtų, kad bet kam galit? Galim atsispirti nuo pergalės prieš Tenerife. Kiek psichologiškai buvo tas trečiadienio pralaimėjimas skaudus ir kaip komanda sureagavo? Labai skaudus ir tų, kas vyksta po rungtynių, prieš sekančias rungtynės už aikštelės ribų, tai labai daug kas vyksta tarp žaidėjų, tarp trenerių ir žaidėjų ir panašiai, bet čia kiekvienoj komandoj tas vyksta ir tikrai mes čia tikrai nieko nei viešinsim, nei kažką, bet esmė, kad tikrai mes stengiamės eiti prieki, mokintis iš klaidų ir daryti išvadas ir demonstruoti reakciją. Dabar nebuvo Kairio, jūs prieš Bnei mačą irgi sakėt, kad irgi lygos retina jūsų tą tokį būrį, žaidėjų procesas irgi stringa. Kiek ypatingai šią savaitę buvo sunki dėl tų lygų ir kiek komandos procesas visas strigo?
Prieš Izraelį, kai žaidėm, buvo sunkiau, ten buvo ligų, dabar prieš Šiaulius gal buvo lengviau, bet darėm tik tai vieną realiai treniruotę. Nes, aišku, nepadeda, bet čia nesame mes nei pirma, nei paskutinė komanda. Čia reikia ateiti rungtynės ir pradėti nuo gynybos. Labai būsiu lakoniškas. Kalbant apie tą gynybą, mes Bradis 17 taškų berods, bet per trečią kėlinį taip iššovė šitas žmogus netikėtai, ar per minkštai sustovėjot prieš jį tiesiog? Turbūt antras variantas. Kalbant dar apie tai, kas laukia dabar šitą pergalę ir apie to žaidėjus, kurie grįžta, ar Kairys bus pasiruošęs, kaip Lekūnas, kaip Poliackas, matėm, jūs čia labai trumpai taip. Nesakyčiau, kad trumpai, šitas Lekūnas 17,5 žaidė. Lukas po lygos beveik 12 minučių, tai įeidinėja, grįžinėja ir tikrai padeda. Norim, kad kiekvienas žaidėjas daugiau prisidėtų gynyboje. Nes jeigu mes galvosim tik apie taškus, tai mes toli nenueis. Reikia galvoti apie varžovų taškus. Treneri, fantastiško gruodžio rungtynės, nesusidaro toks įspūdis, kad tiesiog jums nepasisekė iškovot pergalės, bet buvo atverti jos. Taip. Tegu neįsižeidžia Rytas, jos sveikinu su pergalė, bet jiems šiandien pasisekė. Ko pritrūko pabaigoj? Detalės kelios. Varžovai atrodo susitarė, neįmest antros baudos ir Margiris ten atsirado reikiamo laiku reikiamoj vietoj? Jeigu ne per anksti. Galbūt. Bet taip, čia yra komandos išprusimas, kom žaidėjų supratimas vienas kito, ko mum ir pritrūko, kaip klausėt iš pat pradžių. Mum pritrūko to tokio ramesnio žaidimo. Viskas gerai, entuziazmo daug dirbo, jaučiau, kad gali vyrai kautis ir taip ir vyko, bet va to įtemptų momentų pritrūko biškį protą. Per daug perlaikėm kamulį, nepasidalinom, kam daugiau reikėjo. Grįžtant prie paskutinio epizodo, ketvirtam kelnį pabaigoj, nekyla įtarimas. Margeris priejo, kažką sušneko su Fosteriu, kad galėtų va toks fokusas atsitikti. Tai aš nespėjau pasakyti. Aš matau aikštelėje, pavyzdžiui, kaip Elvaras išmetė į nugarą kamuolį tą mūsų mažiuką. Taip, taip, taip. Jackson. Mano pasakymas yra ne vieną kartą tai būna, mano pasakymas, niekada negalima pamesti kamuolį iš akių. Iš akių, negali pamesti. Visą laiką nors vienu šonu pasišė, kas ten kur statys už. Iš tokių niansų susideda. Bet taip, susidaro įspūdis individualiai stiprių žaidėjų turi. Bez Bradiso taip truktelėjo gerai. Donatas atrodo prieš bet ką gali viens prieš vieną žaisti. Varžovai keitė gynybas, vienas žmogus statė, kitą, trečią. Ėjo keurai, Donatas. Ėjo keurai, bet pabaigojo truputį per daug. Bet gal 35 minutės per daug? Galbūt per daug. Ir tai sakau, tokių ir iš mūsų gal sprendimų tokių logiškesnių arba, kaip kartais mėgsta sakyti, ką nors vis sukūrėt, sugalvojat, reikėjo kažką daugiau sugalvoti, nes tai netiek tiesmukiškai, nes jau ir Echodas, ir Adzevičius, jie gan agresyviai gynėsi. Vieną kartą tokį kitokį veiksmą padarėm, išleido Urbutis Eimantą ir pataikė tritaškį laisvės, nes jie nesitikėjo. Tai va čia tokių netikėtų dalykų daugiau buvo, kur statėm nugarinę užtvarą, turėjo būti ne Kailiui perdavimas ant tritaškio, pabaigoj ten dar prieš pratesimą, o Arminui po krepšiu. Bet tai dabar tai galiu tik pasakyti, kad tokia idėja. Grįžtant prie ketvirto kėlinio, ilgai, ilgai ten ruošėt tą derinį, ilgai kalbėjote, svarstėt, kokį turi padaryti metimą, kas turi padaryti metimą. Ar tai buvo logiška, kad Mangas išmetė paskutinę sekundę, ten buvo jau improvizacija? Ten nebuvo improvizacija, ten mes taip esam ne vieną kartą darėm, bet ten daugiau proto reikia ir pažiūrėti, kuriam nauda bus. Ten ant to Kailio jau jie šoko ir jisai truputį sudėl, jisai laikų nepagavo, bet pasižiūrėtumėt video, dabar Arminas buvo visai laisvas. Čia reikia pasižiūrėti vieną pusę, tokį žemės paduoti ir Arminas būtų laisvas buvęs. Trener, atrodo, Jacksonu pasitikėt, jis lemiamomis akimirkomis bandė traukti komandą. Jis agresyviai žaidžia, jis yra greitas žmogus, jis galbūt ne visus pažįsta, su kuo geriau žaisti būtų, vis reikia pasakyti, kad geriau su tuo, nes jeigu užpulus du, tai jis gali papopinti ten toks mūsų Nemo. Tai, bet jis dar ne viską pažįsta, bet jisai, kodėl, jisai greitas, judrus, jis gali padaryti, galbūt tokių dar nėra logiškų sprendimų, kad daugiau ant savęs dėmesį traukite, tada atiduoti, jeigu daugiau darysi į šonus ir pats nebijok padaryti, bet jis. Ką gero pasimsit iš tų rungtynių? Kad galim būti kovingi. Labai žavėjausi, kaip žaidė Žalgiris su Realu
ir labai norėčiau už savo vyrų būti. Reikia kautis, tegu žmonės verkia, kad kartais ir nelaimėsim, bet tai yra gražu žiūrėti, kaip ir jūs pasakėte. Tai aš džiaugiuosi už tą kovingumą ir pagirsiu juos, kad jie kovėsi ir užmirštų tą pralaimėjimą.